Ateidami į rungtynes, nepamirškite dėvėti apsaugos priemonių. Labas, čia Vytautas Šulskis. Sveiki, čia Ignas Vaitkus ir čia lietuviškų dainų testas. Laukim, žiūrim, kas čia. Po nakties ateis diena. Šiek tiek greičiau. Vyresnis, Donatas Montvydas. 1-0. Vienulės akių. Gera šiaip daina. Jos verkia. Ant akių šiaip. Sel, laiškas iš Paryžiaus. Taip girdėta man. Sako, pasiduok, kokiais būdais. Saulės kliošas? Pasitempiam jaunimas, davai, davai. Žinau, kad karaliai perdavo deimantinę širdis, o kas dainuoja originaliai? Moteris. Trys moteris. Jau tas grupės, gal bet atsiminsiu pagaliau. XL plus. Aš tavo širdį paversiu į deimantą. Nušviesti kelią jau ir einamą. Visas tokios girdėtas, bet aš nejo. Kučinskas, ne? Taip. Keturi vienas. Kas neišdo. Užsimėtis. Nu. Draugai. Nebelinksmas mūsų kaimas. Šiškauskas, Mr. Šiškauskas. Mažiausiai lygis, jis dabar galima atsipalaiduoti. Stoti už restorano baro. Stovėjo miesto pažiba. Ir kvietė lyg bitės nektaro. Balmeno beno šypsena. Spėčiau, kokie antikvariniai kažprosko dantis. A, čia Jūciko muzika, ne mūsų. Leis pasveikinti. O kas dainuoja? Nežinau, ar aš. Bandykit spėti, ką? Patruliai. Vodis. Ne, Delfinai, Stano. Tai kur čia jį? Čia akvariumo buvo hitas, atsimenu taip savo prie Akropolį ir žiūrėjau, kaip jie ten gyvena. Stano, Giordana, viskas buvo. Psichas su raudona. Radžas. Matas, kad tu klausais. Dulkėtas kelias. Nu, man gaila. Ir nieks negali. Žinai, žiūrėk žodžius. Ačiū, Ignai. Ačiū tau. Už pamokas. Prisijung prie mūsų ir pamatyk daugiau LKL TV YouTube kanale.